Sakyk, o dabar parodysiu, kaip daromas cheminis debesys kitoje vietoje, kur nėra organito. Galbūt šita vieta, kur yra parodyta šitam filme, yra irgi šiek tiek kažkokia ta energija gal apdirbama, nes dangus visiškai mėlynas ir chemtrailų nesimato. Ir kada nori tokia vietoje padaryti suplanuotą lietų arba audrą, tokiuose debesyse ir perkūnės ir žaibus nesunku padaryti, tai jie panaudoja tas technologijas, apie kurias aš kalbėjau praeituose filmuose. Dabar pažiūrėkite, kaip atrodys tas debesis ir jo gamyba pagreitintai procese, kada su juo nieko nedaroma, kaip jisai pučiasi. Tas blynas, kuris yra už nugaros, jis yra išplečiamas harpo pagalba. O štai tas, sakysim, debesų išpūtimas ir iš apačios yra daromas kelių didelių platformų. Galbūt jos yra varpo formos, kaip aprašytas yra patoje vagytoje, Vimana laivas didžiulis. Galbūt yra kitokios, bet jisai didelis yra. Ir tik tai jisai galėdamas kabėti nepastebimas, skaidrus, ore, užsimaskavęs rūke debesyse, gali gaminti šitokią porciją garų. Nes iš žemės čia niekur neišeina. Tai jeigu, pavyzdžiui, šito miesto gyventojai žinotų apie actą, prieš valandą, prieš 2 išgarinę nors porą butelaičių, galėtų visiškai sudaužyti šitą debesį. Labai paprasta. Tai tiek apie debesų gamybą. Žiūrėkite filmus, aš parodysiu dar visokiausių įdomesnių kadrų, kas šiek tiek jums pakeis nuomonę ir privers žiūrėti, galvoti kitaip. Pradėsite atsimerkę jūs jau matyti, o tie, kurie dar užsimerkę miega, aš padėsiu tiems atsimerkti bent jau. Ačiū už dėmesį, kad žiūrite. Su jumis buvo Robertas Mackevičius. Iki malonaus.